Vytautė klausia, užduoda klausimą. Labai geras klausimas, gyvenimiškas, moterim dabar patiks, nes iš tikrųjų daug kas taip susiduria su to. Mano vyras po darbo grįžta pavargęs, nori pavalgyti, ten pasidėti prie TV, Facebook'o, palsėti, pabūti kitoje plotmėje negu darbe, bet turim du mažamečius vaikus, kurie reikalauja daug dėmesio, bet to ir tarpusavės santykius, kuriuos reikia palaikyti. Ką galime tuomet patarti situaciją, pakomentuoti? Aš pati esu šiuo metu namų šeimininkė. Kol kas mažai ką dar užsiemu. Ką daryti? Du mažamečiai, vyras grįžta pavargęs. Tai vyras ir turi grįžti pavargęs, jeigu jūs grįžta pailsėjęs, jis kažkur net ten buvo. Tik tai klausimas, ar jis pailsi namie, ant tiek kokybiškai, kad jisai, o tai atsispindi be abejo materialume, sakykime, jo uždarbė kažkur. Ar jam iš tikrųjų gerai, nes jisai vyras, ką grįžo namo, užsikrovė energijos, vaikai, šeima, žmona, viskas super, fain, sakau, nuklausyk, reikia dar ką nors, užkariauti, mamutą pagauti. Tokia sistema. Jeigu jūs grįžti iš karo, sakykime, karas tai yra pasaulis, pasaulis žino taršus. Grįžti ir namie karas, aš netaiko dabar, kas uždavė klausimą. Ir namie karas, kad bv, tai ką? Kada pailsėti? Todėl čia irgi klausimas. Todėl nereikalaukite iš savęs daug. Gal pas jūs, jeigu mažamečiai vaikai, čia moterį sakinėjo, gal pas jūs dabar etapas gyvenimo būtent toksai mažiau bendravimo su vyru, o jeigu vyras sąmoningas, jis supranta, kad jisai negali būti tokie patys santykiai, kai buvo be vaikų, tokie patys su vaikais. Problemos, kai atitolsta, kad atsiranda vaikai, tai neatitolsta, tai kitokie santykiai. Ir jeigu jūs tam nesiruošite, jūs nesuprasite, bus suaugę žmonės, kad nebus tiek sekso, nebus tiek dėmesio, nes bus trečias asmo, trečias žmogus. Ką jūs darysite su tom? Kaip jūs dalinsite tą laiką? Jeigu to nebus, tai bus problemų. O mesgi tikimės, ne, mes ten kažkaip susitvarkysime, mes kažką padarysime, kažkaip bus gerai. Bus blogai. Bus blogai.